Praūžusi audra pridarė didelių nuostolių Kauno įgulių kapinėse. Išvirto beveik 50 medžių, krito ir ne vieną dešimtmetį augę ąžuolai, kurių kamienas kone metro skersmens. Griūdami medžiai apgadino paminklus, apsaugines tvoreles, užvertė takus. Įgulių kapinės prižiūrinčios įmonės vadovas Ričardas Česna teigia, kad kol kas tikslių nuostolių nežino. Užtruks nemažai laiko, kol bus patraukti visi išversti medžiai. Kapinėse tęsiami audros padarinių likvidavimo darbai. Kaip per kūną nutrenkta, tai būtų jo, pusiau. Jo, ten kur vanduo, ten kur vandenį semia, tai ten jau grūnanti eglė, rombitų, tai nežinau, kiek ten kapinų šluotų. Grinai jau taip pavirtus. Ir viskas iškeltų. Nebuvo, tikrai nebuvo. Nes čia, palaukit, kada čia tas vėtra tokia buvo, nugi baisu tiesiog, baisiai lyjo baisu.